Garbėsiu Kristui ir vėl antradienio vakaras ir vėl džiaugiamės galėdami pakviesti jūs leistis į švento rašto gelmes, gilinantis į Dievo temą, Dievo širdis vargšams. Ir didelis džiaugsmas yra pakviesti ne šiaip įprastą antrą mėnesio antradienį, bet antradienį, kai mes ruošiame širdis prisikėlimo slėpiniui, dalyvaudami didžiojoje savaitėje. Ir šiame laike mes apmąstome viešpaties kančią, prisikėlimą, mirtį, ruošiamės prisikėlimo įvykiui ir stengiamės dar geriau pažinti viešpatį. Ir didelis džiaugsmas yra pakviesti kartu pažinti viešpatį, gilinantis į Dievo žodį. Ir šiame cikle, jau ketvirtajame cikle apie pranašus, temoje Dievo širdis vargšams mes galime gilintis ir atrasti Dievą, beskaitydami Dievo žodį. Ir šiandien su mumis, kaip jau įprasta, yra tėvas Ciaranas, kuris ir padės mums šiame susitikimo cikle pažinti Dievo žodį, ką šiandien mums nori Dievas savo žodžiu pasakyti. Ir mums dar geriau suprasti padės kunigas Gintas Petkevičius, kuris vertėjaus. Su mumis taip pat yra vadovų kapelionas kunigas Ratislavas, kuris pradės susitikimą malda. Ir susitikimo trukmė yra valandžiukė. Po jos turėsime klausimų atsakymų, tai norint užduoti klausimus, juos galima rašyti Kauno arkivyskupijos YouTube ir Facebook kanaluose po transliaciją ir klausimai bus užduoti mūsų svečiui po susitikimo. Ir gražaus susitikimo ir pradėkime mūsų susitikimą maldą. Vadam Dievo Tėvo ir Sūnaus ir Šventosios Dvasios. Amen. Ačiū tau viešpatie už tavo žodį. Ačiū tau už tavo šviesą. Ačiū tau, kad tu visada kalbi savo žmonėms, visada nori suteikti daugiau aiškumo, daugiau paguodos, daugiau meilės. Padėk mums šiandien atpažinti tavo žodį, atpažinti tavo valią. Ypač šiom dienom, šiais laikais, kai dabar pasaulyje yra labai sunku. Padėk mums išgirsti tavo žodį iš naujo. Per Kristų mūsų viešpatį. Amen. Tam Dievo Tėvo ir Sūnaus ir Šventosios Dvasios. Amen. Please, Ciarán. Thank your you, time. Rastislav. Screen share. So a very good evening to you all. Labas vakaras visiems. And greetings to you from a cold, wet Belfast. Jums visiems linkėjimai iš šalto ir šlapio Belfasto. And I would like to wish all of you a very blessed Holy Week. Noriu iš karto visiems palinkėti Dievo palaimintos didžiosios savaitės. So in this series of lectures, I have been presenting the biblical prophets. Šiame paskaitų cikle aš jums pristatinėjau biblinius pranašus. And last time we met, I had started to show you how the message of the biblical prophets has been influenced by a number of factors. Praeitą kartą, kai praeitame susitikime, bandžiau jums parodyti, kaip biblinius pranašus ir kiek daug dalykų darė jiems įtaką. Our theme is the message of the prophets concerning God's love for the poor. Mūsų pagrindinis šito ciklo tarsi atspirties taškas ir pagrindinė tema, tai yra Dievo širdis vargšams, kaip viešpats rūpinasi vargšais. And I have been suggesting that there are three different levels in which the poor are presented in the biblical literature. Ir mes jau truputėlį aptarėme, kad siūlau trimis žvilgsniais, trimis lygiais žvelgti į tai, kaip Biblija supranta, kas yra vargšas. The first level is simply the value system or the ethical system that was in all of the cultures of the ancient Near East. Pirmasis lygis tai būtų senovės artimųjų rytų humanitarinė etika, tai kas būdinga buvo visiems artimiesiems rytams. And when I use the term ancient Near East, I mean what we call today the Middle East in ancient times. Ir prisiminkime, kad kai vartojame terminą senovės artimieji rytai, tai turime galvoje tą žemėlapio dalį, kurią šiandien vadintume viduriniaisiais rytais.
And particularly, I'm talking about Egypt and Mesopotamia. Išskirtinai kalbame apie Egiptą ir Mesopotamiją. And Israel, of course, in between the two. Ir žinoma Izraelį, kuris yra tarp tų dviejų. So the second level of the message of the prophets is a uniquely biblical Israelite dimension. Antrasis lygis, kuris būdingas pranašams kalbėti, tai yra išėjimo teologija. Next Friday for Christians in the West is Good Friday. Vakaruose krikščionims kitas penktadienis yra žinomas geriau kaip didysis penktadienis. But for the Jewish world, it's Passover Day. Bet žydiškai bendruomeniai, žydiškajam pasauliu, tai yra išėjimo diena. And on that day, Jewish people across the world will be remembering and recalling the Exodus. Ta diena žydų tikintieji visame pasaulyje minės išėjimo įvykį, išėjimo iš Egipto, išlaisvinimo iš Egipto įvykį. It is such a uniquely Israelite biblical experience. Tai yra labai unikali žydiška biblinė patirtis. And we will see before the end of this series of lectures how the Exodus and its theology influences the prophetic message. Ir tikrai atsiskleis ir pamatysime, kaip išėjimo įvykis, šių paskaitų pabaigoje atsiskleis ir matysis, kaip išėjimo įvykis smarkiai matosi, atsiskleidžia ir kaip labai padarė didelę įtaką tam, kaip mes švenčiame Velykas. And the third level, again, is a uniquely biblical experience. Ir trečias lygis yra vėlgi unikaliai biblinė patirtis. And it's shaped by the theology that emerges after the exile. Patirtis, kuri yra suformuota iš teologijos, kuri po tremtiniame laikotarpyje buvo suformuota. And again, before the end of this series of talks, we will see how this exilic theology, post-exilic theology, influences the prophetic message. Ir vėlgi, po šių paskaitų mes galėsime pamatyti, kaip šita teologija, po tremtinė teologija padarė įtaką pranašiškai literatūrai. So, when I presented the value system of the ancient Near East, I said that there were 4 aspects to the cultural values of the ancient Near East. Kai pristatinėjau senovės artimųjų rytų etiką, sakiau, kad yra 4 aspektai tos etikos. Last time we met in March, I talked about the moral education that the aristocracy received. Praeitą kartą, kovo mėnesį, kai buvome susitikę, išskirtinai daug kalbėjau apie moralinį mokymą, kurį gaudavo ir išskirdavo aristokratai. Which at an ideal level, the aristocracy were supposed to care for the poor. Ir idealiam lygmenyje, idealiu atveju, aristokratai, tai yra aukštuomenė, turėjo rūpintis vargšais. What I would like to talk to you about this evening is the role of the king and the role of law in ancient Near Eastern ethical values. Šį vakarą mes didžiąją dėmesio dalį skirsime apie karaliaus ir įstatymo vaidmenį senovės artimųjų rytų etikoje. And the next time we meet in May, I will look at in this cultural world, I will look at the spirituality based on the poor. O sekanti paskaita, gegužės mėnesį prieš paskutinę mūsų paskaitą, bus išskirtinai skirta vargšus orientuotam dvasingumui, į vargšus. So what I'd like to do now is begin to offer you a presentation on the role of the king in these societies. Taigi dabar norėčiau pradėti jums atskleisti karaliaus rolę, karaliaus vaidmenį senovės kultūrose. So I'm going to introduce you to a number of texts. Supažindinsiu jūs su keliais tekstais.
I tell you in advance that the language will be strange. Iš anksto pasakau, kad kalba gali skambėti keistai, gali būti keista. But don't be put off by the strange language. Bet tegul jūsų neatbaido ta keista kalba. Okay, so the first text that I want to introduce you to is maybe I should say at the beginning, sorry, Gintas, maybe I should say at the beginning that all of these societies in the ancient Near East were monarchies. Tai visų pirma, apžvelgsim kelių skirtingų kultūrų tekstus ir karaliaus vaidmenis tose kultūrose ir visų pirma, ką reiktų pasakyti, visos tos kultūros buvo monarchijos. And outside of Israel, all of these societies believed that the king was a son of the gods. Ir tik tai išskirtinai Izraelio atveju, išskyrus Izraelį, visose kitose valstybėse, negu Izraelis, buvo laikoma taip, kad karalius yra Dievo sūnus, Dievo pasiuntinys arba sūnus. So when a king would come to power, there would usually be some kind of ceremony and some kind of hymns would be sung. Ir visuomet tose kultūrose, kuomet ateidavo naujas karalius, būdavo tam tikra ceremonija, tam tikras ritualas ir būdavo visuomet giedami tam tikri himnai. Now we have some texts with these hymns. Ir kai kuriuos iš tų himnų mes turime, žinome. And I'd like to just indicate to you some of the hymn that is called the Hymn of Joy at the Accession of Pharaoh Ramses IV. Ir vieno iš tų tekstų noriu pasidalinti, tai yra Ramzio IV įžengimo džiaugsmo himnas. And you can see that he was a pharaoh for 6 years, from 1153 to 1147 before Christ. Ir matote, kad jis faraonas tebuvo 6 metus. On the left there, you can see a statue of him. Kairėje matome jo statulą. On the upper right, you can see what his mummy looks like today. Dešinėje pusėje viršuje matote, kaip jis atrodo šiandien, jo mumija. And on the bottom right, you can see a carving on a building. Ir apatiniame dešiniajame kampe matote hieroglifus išrašytus ant pastato. On the left, the image on the left is King Ramses. Kairėje karalius Ramses. And the other character with the tall hat is one of the Egyptian gods. Ir kitas veikėjas, kurį matote išraižytą, yra vienas iš egiptiečių dievų, tas su kepure. So we're going to see with a lot of the imagery from both Egypt and Mesopotamia that the gods are always presented as wearing these tall hats. Ir iš to, ką šiandien matysite, ir iš to, ką žinome, tai ir Egipte, ir Mesopotamija senovėje dievai buvo vaizduojami su tokiamis didelėmis kepurėmis. So this carving shows the god authorizing Ramses to be pharaoh. Šitas išraižymas, va tai, ką matome ant pastato, yra kaip karaliui Ramziui Dievas leidžia būti faraonu. I will tell you a little bit more later about who this God is. Vėliau truputėlį supažindinsiu ir kas tas Dievas, kuris duoda tokius leidimus. So here goes the text of the Hymn of Joy of Ramses. I'll ask Gintas simply to read the Lithuanian, and those who want to follow the English can just read it themselves. Taigi, štai yra Ramzio IV džiaugsmo įžengimo himnas ir skaitysiu jį lietuviškai. Kas norite sekti angliškai, galite tą daryti. Laiminga diena. Dangus ir žemė džiaugiasi, nes tu esi Egipto viešpats. Tie, kurie buvo pabėgę, sugrįžo į savo miestus. Tie, kurie buvo paslėpti, vėl išėjo. Tie, kurie buvo alkani, yra sotūs ir laimingi, kurie buvo ištroškę, yra girti. Tie, kurie buvo nuogi, yra apsirengę gražiais rūbais. Tie, kurie buvo purvini, apsirengę baltai.
Tie, kurie buvo kalėjime, paleidžiami į laisvę. Tie, kurie buvo supančioti, džiaugiasi. Šiame krašte neramumų sukėlėjai tapo taikūs. Aukštieji vandenys išplaukė iš olų, kad atgaivintų paprastų žmonių širdis. Našlių namai vėl atviri, kad jos leistų įeiti klajokliams. Moterys, liaudis džiaugiasi ir kartoja savo džiaugsmo dainas. Sakydamos, berniukai atgimsta geriems laikams, nes jis atveda kartą iš kartos. Tu valdove, gyvybė, klestėjimas, sveikata, tu esi amžinai. Laivai džiaugiasi gelme. Jie neturi poreikio virvių, nes į žemę ateina su vėju ir irklais. Juos aptemdo džiaugsmas, kai sakoma, aukštutinio ir žemutinio Egipto karalius. Hekamat resepten amon, gyvybė, klestėjimas, sveikata, perėmė savo tėvo pareigas. Visos žemės jam sako, maloningas yra Horas savo tėvo Amono Re soste. Dievas, kuris jį išsiuntė, apsauga princo, kuris neša kiekvieną žemę. So you've noticed in that text that there is a very strong emphasis on the role of the king to care for the poor. Tekste girdime labai stiprų pabrėžimą, kad karaliaus rūpestis vargšais, karaliaus labai svarbus vaidmuo rūpinantis vargšais. And again, you will hear in that text phrases that have an echo in the New Testament. Ir netgi šiame tekste girdisi tam tikras gyrius, kuris aidi ir mūsų šventajame rašte. So, food for the hungry, drink for the thirsty. Pavyzdžiui, maistas alkaniesiems ir gėrimas ištroškusiems. Clothes for the naked. Rūbai nuogiems. Care for widows. Ir rūpestis našlėmis. So, we'll find these themes in the prophetic preaching, and we'll also find them in Jesus' preaching. Šitas temas ir šitą rūpestį pabrėžiamą mes matysime ir pas pranašus, ir net Jėzaus mokyme matome. So now I want to show you a text from the Old Testament prophets, which again takes up this idea of the king's role where the poor are concerned. Dabar pažvelkime į tekstą iš Senojo testamento, tekstą, kuriame taip pat labai matosi, koks yra karaliaus vaidmuo rūpinantis savo tautą ir ypatingai vargšais. This idea that the king would care for the poor is sometimes called royal ideology. Šita teorija, tai kaip karalius rūpinasi vargšais, turi pavadinimą karališkoji ideologija. Because it's suggesting that at an ideal level that the king would look after the poor. Ir tai tarsi siūlo, kad suponuoja, kad idealiu atveju karalius visuomet rūpinasi vargšais. Jo pareiga visuomet yra rūpintis vargšais. So I want to introduce you to a text from the prophet Jeremiah. Noriu supažinti jūs su pranašo Jeremijo tekstu. These two images that I've picked of Jeremiah, they don't exactly present him as full of joy. Šie du atvaizdai, kuriuos matote, tai yra pranašo Jeremijo atvaizdai ir paveikslai apie jį, kurie iš tiesų neparodo jo kaip labai džiaugsmingo pranašo. And when we read the book of the prophet Jeremiah, we find that he found the role of prophecy very difficult. Ir skaitydami jo knygą, pranašo Jeremijo knygą, mes iš tiesų suprantame ir pamatome, kad jis pranašo rolę matė kitaip negu to meto žmonės. Because very often he had to challenge people because of their behavior. Nes labai dažnai jam tekdavo mesti žmonėms iššūkius ir stotis priešais jų neteisingą elgesį. And he was even prepared, at risk of his life, to challenge the king.
Ir jis netgi savo gyvybės kainą buvo pasiruošęs mesti iššūkį ir karaliui. Now, Jeremiah, in the course of his 40 years, experienced different kings. Per 14 savo tarnystės metų Jeremijas turėjo galimybę patirti skirtingų karalių valdymą. One of those kings was King Josiah. Vienas iš tų karalių buvo karalius Jošijas. And he ruled for 31 years, from 640 to 609 before Christ. Ir Jošijas valdė 31 metus, nuo 640 iki 609 prieš mūsų erą. And we know a lot about him from the Bible. Apie jį daugiausiai žinome ir tikrai nemažai žinome iš Šventojo rašto, iš Senojo testamento. He was a reforming king. Jis buvo reformatorius. And he tried to get the people to come back to live by authentic religion. Ir jis kvietė savo tautą, kvietė žmonės gyventi autentiškai savo tikėjimu. And to put it very simply, he was a good king. Ir labai paprastai tariant, jis tiesiog buvo geras karalius. He died in 609, murdered by the Egyptians. 609 metais jisai mirė, buvo nužudytas egiptiečių. And the Egyptians put on the throne Josiah's son Jehoiakim. Ir egiptiečiai į sostą pasodino Jošijo sūnų Jehoiakimą. And he reigned for 11 years. Jis karaliavo 11 metų. So from 609 to 598 before Christ. Nuo 609 iki 598 metų prieš mūsų erą. And from what we know from the biblical text, he was a highly corrupt king. Ir iš to, ką žinome ir skaitome iš biblinių tekstų, jis buvo labai korumpuotas karalius. I have used the expression in English, Gintas, stooge of the Egyptians. Do you get that word? Oh yes, we had to research it, but yes, okay. Me and Jovita, we did a good job. Yeah, egiptiečių pakalikas. So, stooge of the Egyptians. We have a strong word in Lithuanian for that. Yep, a very precise word for that. Okay. So will you tell the Lithuanian speakers that he was a stooge of the Egyptians? Jis buvo egiptiečių pakalikas. Mes čia kalbėjomės, kad vertimas stooge yra to žmogaus, kuris eina subordinuotas pareigas ir kažkam kitam tarsi tarnauja. Pats eidamas aukštas pareigas kažkam kitam tarnauja labai įvairiais. Tai va teisingiausiai būtų turbūt išsireikštas lietuviškas toks su tokiu truputėlį poskoniu blogu, tokiu, kad tai buvo egiptiečių pakalikas, darė karaliavo Izraeliui, bet iš tiesų tai tarnavo Egiptui. I explained them. Yes. Thank you. And compared to his father Josiah, he was a very bad king. Ir palyginus su jo tėvu, Jošiju, Jehoiakimas buvo tikrai blogas karalius. So, one of the most famous texts in the Bible is Jeremiah chapter 22, verses 13 to 19. Vienas iš tikrai labai žymių tekstų pranašo Jeremijo knygoje yra 22 skyriaus nuo 13 iki 19 eilutės esanti ištrauka. Because in this text, Jeremiah makes a comparison between Jehoiakim and his father Josiah. Nes šiame tekste jis mums svarbus, nes jame būtent pranašas Jeremijas lygina šituos du karalius, Jehoiakimą ir jo tėvą Jošiją. And this is a text that is famously the condemnation of a bad king. Šis tekstas dar kitaip žinomas ir žymus yra kaip blogo karaliaus pasmerkimas. So let's take this again slowly. And again, let people for whom English is the first language or read the English, but maybe Gintas, you will simply read the Lithuanian. Okay. Tai vėlgi, kas angliškai skaitys, tai angliškai, o aš skaitau lietuvišką tekstą.
Vargas tam, kuris stato savo namus neteisumu, menes neteisingumu. So we know that Jehoiakim began a huge building program in Jerusalem. Mes žinom, kad Jehojakimas pradėjo daugybę statybų Jeruzalėje. And basically, he put a lot of money and effort into building a super palace for himself. Ir labai daug išteklių, labai daug pinigų jisai išeikvojo statydamas savo didingus rūmus. So immediately Jeremiah is saying that the house and the upper rooms are being built by unrighteousness and injustice. Ir iš karto Jeremijas ir sako, kad vargas tam, kuris stato namus neteisumu, kuris dėl savęs, o ne dėl žmonių dirba. Prastas karalius. We know that Jehoiakim used slave labor. Žinom, kad Jehojakimas naudojo vergus. And that in some cases he did not pay his workers. Ir kad kai kuriais atvejais jis teisingai neatsilygindavo savo darbininkams. And so Jeremiah continues. Jeremijas tęsia tada, kuris verčia savo bičiulį jam dirbti be atlygio, neatiduoda jam jo algos. So again, this is a king that is not acting in accordance with the royal ideology. Ir vėlgi, tai yra karalius, kuris negyvena pagal tą karališką ideologiją, kas būtų idealus karalius. You can continue again. Kuris sako, pasistatysiu erdvius rūmus su vėsiomis menėmis, platina jų langus, išmuša jų sienas kedro lentomis ir nudažo juos skaisčiai raudonai. Argi esi karališkesnis, kai kedru varžaisi su karaliais? So in Jeremiah's day, cedar wood was extremely expensive and luxurious. Jeremijo laikais kedro mediena buvo išskirtinai brangi ir prabangi netgi mediena. And vermilion was regarded as a very luxurious color. Ir ta raudona arba rausva, tokia karališka labai spalva, labai prabangi spalva. So here is Jehoiakim building this super luxurious palace for himself. Taigi matome Jehoiakimą statantį labai prabangius rūmus savo. And Jeremiah asks the central question, what makes you a king? Is it because you can have all this luxurious material? Ir Jeremijas labai taikliai užduoda klausimą, kas tave padaro karaliumi? Ar tai, kad tu turi daug išteklių ir gali čia savo statyti tokius rūmus ir taip gyventi? Now Jeremiah talks about Josiah. O dabar Jeremijas prabyla apie Jošiją. O tavo tėvas argi nevalgė ir negėrė, tačiau jis vykdė ir tai, kas teisų ir teisinga, užtat ir lydėjo jį sėkmė. So again, Jeremiah is saying, yes, your father lived, he had to eat and drink, but he did justice and righteousness. Ir lygina Jeremijas, sako, tavo tėvas irgi turėjo valgyti ir gerti ir tą darė, gal net ir prabangiai, bet jis teisumo darbais pasižymėjo, jis buvo teisus ir teisingas. And you can take us through that text again, please. Okay. Jis gynė vargšų ir skurdžių teises, dėl to jam ir sekėsi. Ar tai nebuvo tikras manęs pažinimas? Tai viešpaties žodis. This is the crucial verse in the text. This is the most important verse. Tai yra svarbiausia kertinė eilutė šioje ištraukoje. He judged the cause of the poor and needy. Jis gynė vargšų ir skurdžių teises. That is saying he did what was expected of a king according to the royal ideology. Tai yra toks pasakymas, tarsi jis darė tai, ką karalius turi daryti. Now, to judge the cause of the poor and the needy meant this. Ginti vargšų ir skurdžių teises, tai reiškia, if the king had to make a judgment between something that involved a rich person
and something that involved a poor person, he would judge in a way that he was impartial. He didn't side with the rich because he was rich. He gave the poor person a fair hearing. Tai reiškia, kad jisai nebuvo šališkas, kad karalius negali būti šališkas. Jeigu būdavo teismo procesas tarp turtingo žmogaus ir neturtingo žmogaus, tai teisingas karalius, toks kaip Jošijas, išklausydavo sąžiningai abidvi pusės ir spręsdavo pagal teisumą, o nežiūrėdamas savo ar kažkam tai naudos. You see, according to the royal ideology, the king would have to treat the rich person and the poor person equally to ensure that the poor person got a fair, just hearing. Pagal tobulo karaliaus ideologiją, tai karalius taip ir turi elgtis. Jis turi teisingai išklausyti ir vienodai kiekvieną žmogų, kuris yra jo tautos. So to treat the poor in a way that was fair and just is what Josiah did. Tai Jošijas būtent tai ir darė, elgėsi su vargšais teisingu ir su teisumu ir teisingumu. And watch now how the text goes. He judged the cause of the poor and the needy. Then it was well, is not this to know me? Ir žiūrėkite, kaip eina tekstas, kad jis gynė vargšų ir skurdžių teises, dėl to jam ir sekės. Ar tai nebuvo tikras manęs pažinimas? What does it mean to know someone? Ką reiškia kažką pažinoti, pažinti? We can know things about a person. Mes galime žinoti dalykų apie žmogų. But to really know a person means a personal experience. Bet iš tiesų susipažinti ar pažinti jį, tai reiškia asmeninę patirtį. And Jeremiah is saying about Josiah that he had this personal knowledge of God, and because of that, he acted correctly as a king. Ir taip ir sakoma apie Jošiją, kad jisai iš tiesų turėjo tą asmeninį santykį su Dievu, asmeninį ryšį, pažinimą Dievo, ir tai jam padėjo būti tuo karalium, kuris buvo. Jis tikrai pažino. And what Jeremiah is saying here is that knowing God and having that kind of relationship with God means caring for the poor and the needy. Ir Jeremijas čia būtent ir pasako, kad kas turi santykį su Dievu, turėti santykį tokį su Dievu ir tikrai jį pažinti, tai reiškia rūpintis vargšais. And for Jeremiah, this is what makes Josiah a good king. Ir Jeremijo akimis tai Jošija padaro tikrai gerų karaliumi. And Jehoiakim's failure to care for the poor and needy is what makes him a bad king who doesn't know God. Ir Jehoiakimo nesugebėjimas rūpintis vargšais ir neteisingumas vargšų atžvilgiu padaro jį blogu karaliumi ir dar daugiau parodo, kad jis nepažįsta Dievo. So Jeremiah continues in the text then to condemn Jehoiakim. Ir toliau Jeremijas savo tekste, pranašystėje, jisai toliau smerkia Jehoiakimą. And Gintas, you can continue to read the text. O tavo akims ir širdžiai rūpi vien savo nauda, tik tai lieti nekaltųjų kraują, naudoti prievartą ir smurtą. Todėl taip kalbėjo viešpats apie Jošijo sūnų Judo karalių Jehoiakimą. Vargas šiam vyrui, jo niekas neraudos. Ai mano broli, ai sesė, jo niekas neraudos. Ai valdove, ai didenybė. Jo laidotuvės bus kaip asilo, išvilks jį ir išmes už Jeruzalės vartų. So, obviously, very strong condemnation of a bad king. Na, akivaizdžiai matome, kad tai yra labai smarkus blogo karaliaus pasmerkimas, toksai labai stiprus. So what Jeremiah does in this text is he condemns Jehoiakim by comparing his behavior to that of his father Josiah.
Tai Jeremijas šiame tekste ką padaro, pasmerkia Jehojakimą tokiu būdu, kai lygindamas jo darbus su jo tėvo darbais. So it's regarded as the classical Old Testament text of the judgment of an unjust king. Tai laikomas klasikinis Seno testamento nuosprendžio tekstas dėl neteisingo karaliaus. So the evil of Jehoiakim and the goodness of Josiah are measured in terms of how they care for the poor. Ir Jehojakimo blogumas arba Jošijo gerumas yra matuojamas tuo, kaip jie rūpinosi vargšais. I'd like to read a second text with you about from the Bible about a king. Norėčiau dar vieną tekstą su jumis paskaityti iš Šventojo rašto apie karalių. This is from Isaiah chapter 11. Tai yra iš Izaijo 11 skyriaus. And in this text, Isaiah is imagining a time when there will be a good king in Jerusalem. Šiame tekste Izaijas įsivaizduoja, svajoja apie laiką, kuomet Izraelis turės gerą karalių. And Isaiah is describing what that king will be like. Izaijas aprašo, kaip atrodys, koks tas karalius bus. And again, keep in the back of your mind the royal ideology that the king cares for the poor. Ir vėlgi skaitydami turėti omenyje, prisiminti, kad tas tobulo karaliaus ideologija kalba apie tai, kad karalius turi rūpintis vargšais. So again, Tess, would you take the Lithuanian text? Okay. Jo džiugesys bus viešpaties baimė. Jisai ne pagal išorę teis, ne pagal nuogirdą spręs. Pagal teisumą teisys vargšus, nešališkai išspręs krašto vargdienių bylas. So again, note in Isaiah's description of a good king, what's central is the way in which the king will treat the poor and the meek of the earth. Vėlgi karaliaus gero apibūdinimo ašis yra tai, kaip teisingai karalius elgsis su vargšais. And caring for the poor and the meek means deciding with equity. Ir būtent rūpestis vargšams vėlgi pateikiamas kaip jų bylų sprendimas su teisingumu, nešališkai. So the poor will be treated just like the rich will be treated by such a king. Kad toks karalius su vargšu elgsis lygiai vienodai kaip ir su turtuoliu. And the text continues. Tekstas toliau skaitome. Savo burnos rykštę nuplaks žemę. Savo lūpų pūstelėjimu atneš mirtį nedoreliui. Teisumas bus jo juosmens diržas, ištikimybė jo strėnų juosta. So what will this king be clothed with? He will be clothed with righteousness and faithfulness. Taigi, kuo tas karalius bus apsisiautęs, kuo apsirengęs, teisumu ir teisingumu. So here, royal behavior is described again in terms of bringing justice to the poor. Čia vėl karališkas elgesys yra apibūdinamas pagal teisingumą vargšams. The idea of linking the poor with the expected messianic king is something unique to Israel. A messianic king is not found in the other cultures. Ir būtent šitas bruožas, tai susijęti vargšus su laukiamu karaliumi, mesiju, yra būdingas tik Izraeliui ir kitose tautose artimuose rytuose senovėje tikrai neaptinkamas. So that's just a little example of how the cultural world of the ancient Near East understood the king in ideal terms to care for the poor, and how the prophet Jeremiah used care for the poor to evaluate a good king and a bad king. Tai va, truputėlį pažvelgėme, kaip senovės artimuose rytuose ir Egipte ir Izraelyje geras ir blogas karalius iš tiesų yra matomas besirūpinantis vargšais. And in the Isaiah text, Isaiah sees this future Messiah king as being one who will care for the poor.
O pranašo Izaijo tekste mes matome apie tą svajonę Izaijo prašymą to karaliaus, kuris ateis ir su teisingumu valdys ir jis tikrai irgi rūpinsis vargšais. So these are just two sample texts, but I would like to suggest to you that the prophetic message about the poor is indeed influenced by royal ideology. Ir tai yra tik du tekstai, bet noriu jais parodyti, kad tikrai pranašų literatūroje karaliaus aprašymai yra pagrįsti senovės rytų tobulo karaliaus ideologija. So what I'd like to move now to the second part of the presentation, and a slightly shorter presentation, is the law and the role of the law in ancient Near Eastern societies. Pažvelgėme į karalių, dabar noriu dar truputėlį paskaitos dalį apžvelgti ir įstatymų vaidmenį etikos atžvilgių senovės artimuosiuose rytuose. So this is a standing stone or a stele, and it's called the Code of Hammurabi. Tai yra Hammurabio kodeksas ir tai stelė, tas akmuo pastatytas, ant kurio išraižytas tas kodeksas. And it's one of the most ancient law codes from the ancient Near East. Ir tai yra vienas iš pačių seniausių mūsų turimų įstatyminių kodeksų, įstatyminių tekstų iš senovės artimųjų rytų. So at the top of the stele, you can see two figures. Stelės viršuje, akmens viršuje matote du žmonės, dvi figūras. On the right is Hammurabi. Dešinėje yra Hammurabis. And on the left is the God, giving him the authority to be a lawmaker. O kairėje yra Dievas pavaizduojamas, kuris Hammurabiui suteikia autoritetą ir suteikia galią būti įstatymų kūrėjų. And again, you note the God has the tall hat. Ir vėlgi Dievą mes atpažįstame iš aukštos kepurės. Oops. So, the role of the law. Taigi, įstatymo vaidmuo. As I said to you, all of these societies in the ancient Near East were monarchies. Kaip jau sakiau, visos kultūros, apie kurias kalbame, senovės artimųjų rytų kultūros buvo monarchijos. And they were what we today would say absolute monarchies. Šiandien mes jas vadintumėm absoliutinę monarchiją. Which meant that the king decided what the law was. O tai reiškia, kad karalius nuspręsdavo, koks yra įstatymas. However, Israel and Judah were different. Bet Izraelis ir Judas buvo kitokie. In Israel and Judah, the king could not decide what the law was. God had given the law, the Torah. Izraelį ir Judę karalius nenusprendžia, koks yra įsakymas arba įstatymai, kokie yra. Dievas davė įstatymus tautai. And the king was as much subject to the Torah as the people were. Ir tas įstatymas yra Torah, penkiaknygė mes vadinam, ir karalius yra lygiai tiek pat pavaldus tam įstatymui kaip ir žmonės. So I'm going to read a text with you from the prophet Amos. Noriu pažvelgti į tekstą iš pranašo Amoso knygos. Now, again, Amos, we're talking about 750 before Christ. Amosas, tai atsiminkim, yra apie maždaug 750 metai prieš mūsų erą. He is prophesying in Israel. Jisai pranašauja Izraelyje. And if you open up the book of Amos, you'll see that it begins with a condemnation of various nations. Ir jeigu atsiversite Amoso knygą, pamatysite, kad ji prasideda daugybės tautų pasmerkimu. And for all the foreign nations that he condemns them largely for what we today would call crimes against humanity. Ir dėl ko Amosas pasmerkė daugybę tautų, dėl to, ką šiandien vadintumėm nusikaltimas prieš žmoniją. And war crimes. Ir karo nusikaltimas. But when he turns to Israel,
His condemnation is about the failure to live according to the law. Tačiau, kai jo žvilgsnis jau atsigręžia į Izraelį, jis pradeda kalbėti, kad Izraelis tik pasmerktas bus dėl to, kad turi įsakymą, žino kaip gyventi, bet tačiau nesugeba. Okay, would you read the Lithuanian? Okay, yes. Taip kalbėjo Viešpats, dėl 3 Izraelio nusikaltimų ir dėl 4 neatšauksiu savo žodžių. So when he says for 3 transgressions and for 4, Amos is saying for an infinite number of transgressions. Šitas pasakymas iš tiesų reiškia, Mozė sako, kai sako, ne dėl 3, ne dėl 4, sako, iš vis dėl nusikaltimų, ne dėl nusikaltimų Izraelis bus smerkiamas, kad ir 1000. So why will Yahweh condemn Israel? O tai kodėl, Jahve? Nes jie parduoda teisųjį už sidabrą, o beturtį už sandalų porą. Again, see the words righteous and needy. Ir vėlgi, matote, kad yra apie teisumą ir apie beturtį, apie tai. Teisų ir beturtį. They are code words for the poor. Tai teisusis ir beturtis, tai yra sinonimai vargšams. So selling the righteous for silver implies selling fellow Israelites into slavery. Parduoti teisųjį už sidabrą reiškia savo brolį izraelitą parduoti vergyjai. And selling the needy for a pair of sandals is a complicated phrase, but behind it means defrauding the poor from their land. O beturtį už sandalų porą yra labai sudėtingas išsireiškimas, bet iš tiesų jisai reiškia, kad vargšą išvyti iš jo paties namų, iš jo žemės, their property. Iš jų nuosavybės. And the text continues. Žemės dulkėse jie mindžioja vargšų galvas ir verčia kukliuosius trauktis iš kelio. Again, look at the language. Trampling the head of the poor into the dust of the earth is pretty clear. Pakankamai aiškiai čia matome, kad pasmerkiama už tai, kad mindžiojama vargšų galvos ir kukliuosius. Inflicted out of the way needs to be explained. Patraukti kukliuosius iš kelio, šitas pasakymas reikalauja, šita frazė reikalauja paaiškinimo. The afflicted here again means the poor. Kuklieji vėlgi čia reiškia vargšus. And the way needs a bit of explanation. Patraukimas iš kelio, tai pat paaiškinsim. An Israelite town usually had walls around it. Izraeliečių miestelis paprastai turėdavo sieną aplinkui. And the exit from the city was through city gates. Ir išėjimas iš miesto buvo įmanomas tik per miesto vartus. And the legal system took place at the city gates. Ir ties miesto vartais buvo teisinė tarsi institucija. That's where the king and the judges would dispense justice. Tenais miesto vartai buvo vieta, kurioje buvo vykdomas teismas, teisingumas, ten karaliai ir teisėjai nuosprendžius sakydavo. So what lies behind Amos saying pushing the afflicted out of the way is that they are not being treated fairly in the justice system. Tai patraukimas kukliųjų iš kelio, ką Amosas sako, yra sinonimas tarsi tam, kad su kukliaisiais nesielgiama vienodai, kad nėra teisiami jie. And you can continue, Gintas. Tėvas ir sūnus eina pas tą pačią kekšę, teršdami mano šventąjį vardą. So here again we're entering into the world of sexual promiscuity. Mes įeiname jau net ir į seksualinio susiteršimo erdvę. So here we have a servant girl that both father and son are abusing sexually. Čia kalbama apie tarnaitę vergę, kurią ir tėvas ir sūnus seksualiai išnaudoja. Which is totally prohibited by the Torah. O penkiaknygė įstatymas tą visiškai draudžia. And look what the Lord is saying, that what they're doing to this girl is profaning the name of God. Ir žiūrėkit, kas yra pasakoma, kad tai, ką jie daro, šia Dievo vardą. And the text continues.
Ir toliau tekstas. Jie gulasi prie kiekvieno aukuro ant paimtų užstatų drabužių. So here we again have an image of what the rich are doing. There is a law that says that if a poor person owes you something, you can take as a pledge his garment for sleeping in. Ir čia vėlgi, čia reikia žinoti tą kultūrinį dalyką, kad jeigu vargšas koks nors turėjo skolų ar dar kažkokią nedidelę skolą, tai galėdavo paimti jo rūbą, su kuriuo jis miegodavo apsiaustą, paimti kaip užstatą, kol jis grąžins skolą. But each evening, out of respect for that poor person, you must give them back their garments to sleep in. Ir net jeigu atėmi tą rūbą, kiekvieną vakarą iš pagarbos vargšui įstatymas liepia rūbą, kad pernakvodamas nesušaltų, nakčiai atiduoti, o ryte vėl gali paimti. And look what the wealthy are doing. They're not giving the garments back according to the law. They're wrapping themselves in them and lying by the very altar of God. Ir kaip apibūdinama, kad turtingai ne tik, kad neatiduoda vargšui rūbo vienintelio, kuris jį galėtų jam padėti išgyventi per naktį, tačiau jie apsivinioja prie altorių Dievo guli. And the text continues. Ir toliau skaitome. Ir geria savo Dievo namuose vyną, pirktą už savo pačių uždėtas baudas. And again, look what the wealthy are doing. They have fined the poor for something, and they have bought this wine, and they're in the very house of God drinking this wine by which they have oppressed the poor. Ir čia jau pats save paaiškinant, šitas jau pakankamai aiškus dalykas, kad kaip galingieji, kaip įstatymo leidėjai, jie galėjo galingieji ir turtingieji bausti vargšus ir už tas baudas nusipirkę vyno dar ir įžeisti Dievą prie altorių gerdami. This again is just a sample text. Čia vėlgi tik vienas iš tekstų, kaip pavyzdį mes imame. But when you read all of the prophetic literature, you're going to find that the prophets condemn Israel and Judah for their failure to follow the Torah. Ir čia tik tai vienas iš pavyzdinių tokių tekstukų, bet skaitant visą pranašišką literatūrą, rasti tikrai ne vieną tekstą, kurie pasmerkė Izraelį ir Judą už tai, kad jie nesugeba vykdyti įsakymo duoto Dievo. And we'll see more of this when we come to look at the prophets and the Exodus theology. Ir dar apie tai kalbėsime ir matysime, kai kalbėsime apie pranašus ir išėjimo teologiją. But what we will find, starting with Amos and across all of the prophets, is that the main focus of condemnation is against sins of oppression against the poor. Ir ką rasime dažniausiai pasikartojantį motyvą, pradedant nuo Amoso ir einant į kitus pranašus, tai kad pasmerkimas dažniausiai skamba dėl vargšų engimo, dėl neteisingumo su vargšais. Which for them is the violation of God's law. Ir tai tiesiogiai yra ir taip pat arba kartu vargšų negerbimas, neteisingumas su vargšais yra ir Toros arba įstatymo pažeidimas. I went a little too fast. So I want to read one last text with you, which again is from Amos. Dar vieną tekstą noriu paskaityti iš Amoso knygos. Which again gives us a sense of how the wealthy are living in Israel at Amos's time. Kuris vėl mums leidžia pažvelgti į tai, kaip turtingi gyvena Izraelyje Amoso laikais. So Gintas, if you take the text. Paskelbkite tvirtovėms Ašdode ir tvirtovėms Egipto žemėje ir sakykite: rinkitės ant kalnų vardu Samarija ir pamatysite, kokie baisus joje sąmyšiai ir kokia baisi priespauda jos viduje. Neišmano, kaip daryti, kas teisinga, tai viešpaties žodis, tie, kurie telkia smurtą ir plėšikavimą savo tvirtovėse. So again, what Amos is doing here is he's calling on foreigners to come to see what is going on in Israel. Samaria is the code word for Israel.
And particularly, he's asking foreigners to see what has happened to the poor. Ir čia Amosas labai taip vaizdžiai kreipiasi į užsienio žmonės, į kitų tautų žmonės, ateikit ir pasižiūrėkit, kas atsitiko Izraelyje. Ir tą didelę nelaimę, kuri atsitiko įstatymo nesilaikymą, tą nori parodyti būtent per pagrindinį universaliai suprantamą dalyką, tai yra vargšų, nepagarbą vargšams ir nesirūpinimą vargšais. And again, to note that the Torah has been violated in the oppression of the poor. Ir vėlgi pabrėžiama, kad engiant vargšus buvo pažeidžiama Torah. So what I've tried to do in this presentation is to show you that the cultures of the ancient Near East understood the king and the law to protect the poor. Tai ką šią paskaitą norėjau parodyti, kad senovės artimųjų rytų kultūros ir kultūros pabrėžia karaliaus ir įstatymo svarbą ir karaliaus ir įstatymo vaidmenį labai svarbu besirūpinant vargšais. But again, this was at a very ideal level. Ir vėlgi, tai buvo labai tokiam ideologiniam ir labai tobulam lygmenyje. Tai buvo suprantama, kad ir karalius turi rūpintis vargšais ir įstatymas turi ginti vargšus. And the reality fell short of the ideal. Bet realybėj, kaip ir dažniausiai nutinka, netitiko. The biblical prophets, again, were influenced by these ideas of royal ideology and law. Ir bibliniai pranašai mes matome, kad taip pat jiems buvo padaryta įtaka šitokio supratimo karaliaus, tobulo karaliaus arba tobulo įstatymo. And the test for them was, did the law and the king function to help the poor or oppress the poor? Ir pranašus matome kaip tuos, kurie tai kaip indikatorių mato, pasiema būtent vargšus ir taip gali pasakyti, ar karalius geras, ar įstatymas geras. Ir geras tada, jeigu gina ir rūpinasi vargšais. Kings who cared for the poor were praised. Kings who oppressed the poor were condemned. Karaliai, kurie gynė vargšus ir jais rūpinosi, buvo garbinami. Karaliai, kurie engė vargšus, buvo pasmerkti. And in Israel, the law was not created by the king, it was given by God. O Izraelyje įstatymas buvo neduotas karaliaus, o duotas paties Dievo. And failure by the powerful and the wealthy to live according to the Torah is condemned by the prophets. Todėl matot, kaip jie susiję, kad nesugebėjimas gyventi pagal įstatymą, kurį davė Dievas, užtraukia pasmerkimą. Particularly when that failure is in terms of oppression of the poor. Ir ypatingai, kuomet kalbama, kad nesilaikoma įstatymo vargšo atžvilgiu. Questions now, yes? Questions now for a little while. Gintas, thank you so much for that workout. Thank you, Father Ciarán. Taip, turime kelis klausimus ir vienas klausantysis klausia taip. Pagal tai, ką kalbėjote, atrodo, kad Izraelyje turėtų būti suvokimas, kad vargšai turi viešpaties akyse pirmenybę, kad jiems reikia tarnauti, bet Jėzaus laiku klausančiajam atrodo, kad fariziejų suvokime taip nebuvo. Fariziejai labiau norėjo valdyti. Ar klausantysis klausia, ar jis neklysta? Čia labiau teiginys. Ir teiginys ir po to tik tai, ar ne, čia tai teisingas. Taip? Apie fariziejus Jėzaus laikų. Ir šiaip, Okay, so this is not exactly a question. The person just told us how he saw this talk about the poor and then compare it to the Pharisees in the Jesus time. So he was saying that we see that the law and the king was judged by how he lived by the law that God gave him to take care of the poor. Yes. So wouldn't that make the poor somehow superior in the culture of Israel and in the religion of Israel? Because it's like the main, the poor would be like the main people that we have to look
for, and somehow he sees them as superior. And isn't that what Jesus was always telling to the Pharisees, that you also have to look at the poor? And he is asking at the end of it, is it correct? Can we make this comparison with the Jesus teaching about the poor to the Pharisees, that they always overlooked the poor? Well, I would say that the biblical prophets don't try to make the poor superior. What they try to do is to argue that the poor are treated with the same dignity and respect as a rich and powerful person would be. Ką bibliniai pranašai daro, tai tikrai nemanau, kad yra kad iškeltų vargšus kaip kažkokią tai išskirtinę grupę žmonių, bet gal geriau būtų pasakyti, kad labiau, kad parodo kaip indikatorių, kaip pagalba kitiems žmonėms, turtingiesiems, kad žinotų, kaip gyventi gerai, kaip viešpats liepia gyventi, kad išreikšti tą rūpestį vargšais. But I think the comment is very correct about Jesus, that the Pharisees had narrowed the boundaries as to who belonged to God, and the poor were excluded from that. Tačiau įžvalga labai teisinga dėl to, kad fariziejai buvo žmonės, kurie labai mėgdavo savintis, kam priklauso Dievo malonė, ir vargšai dažnai likdavo už tos malonės ribų, už Dievo ribų, nes jie yra vargšai. Čia toks irgi žydiškas matymas pasaulėvaizdžiai, jei tu vargšas kažką darai blogai. And we will see when we come to the final talk in June, where we talk about exilic theology, we will see that the prophets understood that God was going to do a new thing, and that would be done from the midst of the poor. Ir kai birželio mėnesį mes žiūrėsime ir kalbėsimės apie tą potremtinę teologiją, mes pamatysime, kad iš tiesų toks supratimas toj teologijai buvo, kad Dievas padarys kažką naują ir kad potremtinis teologija labai remias tokia viltimi, naujos Dievo tvarkos viltimi, Mesijo viltimi, ir kad būtent tai užgims vargšų tarpe. Tai prasidės širdis to Dievo naujumo, Dievo atkūriamo darbo, prasidės nuo vargšų. So what I think Jesus did, and I agree with the comment, was he moved out the boundaries so that the poor and the sinners and all of those became central to God's plan. Ir ta prasme sutinku su šitų komentaru, su šitų pasakymų, kad Jėzus iš tiesų ką padarė, tai kitaip nei fariziejai, tai išplėtė ribas, kad į jas papultų, į to naujos Dievo tvarkos ribas, papultų ir nusidėjėliai, ir vargšai, ir visi, kam tik tai reikia Dievo. So if you go, for instance, to Luke chapter 4, when Jesus preaches in the Nazareth synagogue, and he reads a text from Isaiah, the Spirit of the Lord is upon me, he announces what this new thing that God is going to do, and he says that it's fulfilled in him, that he is the one who's going to do the new thing that the prophets hoped for. Ir Luko Evangelijos 4 skyriuje, kai skaitome, kad Jėzus Nazareto sinagogoje atsistoja ir sako, kad šiandien išsipildė jums rašto girdėti žodžiai, skaito pranašą Izaiją, jisai po to rodo į save ir tarsi tuo parodo į save ir sako, kad aš esu tas, apie kurį tie potremtiniai pranašai būtent, arba pranašai pranašavo, apie tą aš esu ta viltis, kurios Izraelis laukia. And my final comment will be, if you go to the two texts of the Beatitudes, in Matthew and Luke, in Matthew, Jesus' first sermon begins, "Blessed are the poor in spirit, for theirs is the kingdom of God." And Luke's version is, "Blessed are the poor, for theirs is the kingdom of God." Now, next time I'm going to be talking about what does poor in spirit mean. But again, here you have Jesus saying the new thing that God is doing begins in the midst of the poor.
Ir paskutinis dalykas, kurį paminėsiu, tai yra palaiminimai. Ir Luko evangelijui, ir Mato evangelijui palaiminimai prasideda nuo palaiminimo vargšams, vargdienėms arba palaiminti, kad jie yra. Ir pats pirmas palaiminimas ir pas Luką, ir pas Matą yra vargšams ir vargdienėms. Tai šitoj vietoj irgi galima sutikti ir sakyti, kad Jėzui tai irgi buvo labai svarbi tema ir labai svarbu paminėti. Jis nuo to pradėdavo ir irgi tą minėdavo savo mokyme ir pabrėždavo rūpestį vargšais. Okay, let's move on to the next question, okay? Turime dar kelis klausimus ir sekantis klausimas skamba taip. Dievas sakė, kad per pranašus Dievas sakė, kad rūpinamasis vargšais yra tikras Dievo pažinimas. Ar tai galioja ir šiandien? Ar galėtume teigti, kad žmogus, kuris yra abejingas vargšams, nepažįsta Dievo arba jį pažįsta nepilnai? This is about when we read the text from Jeremiah 22 and about the Josiah and Jehoiakim, about the main sentence that we talked about, that taking care of the poor is knowing God. And is it still so today? Can you say with confidence that if you are not taking care of the poor, you don't know God today? That's a good question. Jeremiah isn't saying that taking care of the poor, that knowing God is exclusively taking care of the poor. But he is saying that to have that kind of intimate relationship with God implies part of that will be caring for the poor. Okay. Can I translate piece by piece? It's very difficult later on. It becomes more and more difficult. Tai visų pirma, ką reiktų pabrėžti, kad Jeremijas neišskiria kaip vienintelės sąlygos Dievo pažinimo to, kad rūpinės vargšais. Bet rūpestis vargšais visuomet parodo, kad turi asmeninį santykį su Dievu. Okay, And I would say both Jeremiah and Jesus would say to us that caring for the poor is very much part of having a relationship with God. Ir manau, kad ir Jeremijas, ir Jėzus šiandien tikrai sutiktų su tuo pasakymu, jeigu pasakytumėm, kad rūpintis vargšais, tas, kas rūpinasi vargšais, tikrai turi asmeninį santykį su Dievu. That's it. Tiek toks komentaras. Gerai. Dar turime klausimą taip. Kokios bausmės buvo už nesirūpinimą vargšais senovės artimuosiuose rytuose? Ar iš vis už tai buvo baudžiama? Oh, that's a good question about ancient Near East and about, how do you say, were there any consequences or were there any punishments for not taking care of the poor? If the law says you have to take care of the poor, if the king has to take care of the poor, were there any examples of when the law defends the poor and is punished, not taking care of the poor is punished by law? No, to my knowledge. The problem is that the kings become absolute monarchs and their word becomes law. Now, there are some cases, all right. Maybe let's say that. Iš tiesų, iš pradžio pasakė tėvas Ciarán, kad ne, bet po to sako, gal ir yra keli atvejai, bet šiaip labai sunku, taip, nes kadangi buvo monarchinės, absoliutinės monarchijos, karaliaus žodis buvo įsakymas ir mes kalbėjom apie tą tobulą jau karaliaus įvaizdį ir kad taip retai kada būdavo, tai tokių labai sunku surasti atvejų, kada būdavo bausdžiama už tai, kad vargšais nesirūpina. I think what the prophets will be saying is that punishment mightn't come to individual kings for their failure, but punishment will come to the whole structure. So they will be prophesying the collapse of Israel, the collapse of Judah,
the collapse of the temple and all of the religious practices, which does come about historically, and that is the punishment for successive failures to care for the poor. Ir čia labiau apie gal Dievo bausmės būtų galima kalbėti, kad sėkmė arba nesėkmė lydi tą, kuris rūpinasi arba nesirūpina vargšais. Ir vienoje ir kitoje kultūroje ta sėkmė ir nesėkmė su to rūpesčiu, su to arba aplaidumu vargšų, kad pasiekimas arba nepasiekimas statyti miestus, auginti kultūros, laimėti karus buvo susietas su tuo, su santykiu su Dievu, santykiu su Dievu, su rūpesčiu vargšais. Tai taip, tarsi ta bausmės ir tas momentas mes jį galime matyti, bet dažniausiai tai būdavo ne įstatymo galioje esanti bausmė. Taip, ir paskutinis klausimas skamba taip. Senovės artimuosiuose rytuose karaliai nustato įstatymus. Izraelyje, Torah, ar nebuvo jokių pastovių įstatymų senovės artimuosiuose rytuose? Taip klausia mūsų vienas stebėtojas. This is about law in ancient Near East, as we talked, that Israel was exceptional because they had the law from God, and in other absolute monarchies, the monarch would say what the law is. But were there any constant laws, or like the Code of Hammurabi that we talked about, was it a constant for the succeeding kings, kings after him, or with the new king comes absolutely different law? Sadly, we do not have enough data to answer that question exactly. But I would say yes, those laws were followed, but each new king could implement their own laws as well. So we only know what kings did on the basis of the evidence that we have. But it's likely that there was a level at which they were constant, but also absolute kings changed the law to suit themselves in their own lifetimes. Deja, nepakanka įstatymų taip visiškai aiškiai atsakyti šitą klausimą, bet nepakanka įrodymų ir to, ką šiandien turime moksle, kad visiškai atsakyti aiškiai šitą klausimą. Matome tokią tendenciją, kad po karalius vienas po kito einantis vis tik turėjo panašių įstatymų ir kad neiškart nenubraukdavo visko, tačiau kiekvienas karalius turėjo laisvę ir su ta laisvė ateidavo galimybė keisti viską nuo pamatų ir taip karts nuo karto įvykdavo, tačiau turime ir laikotarpį, kuriuose matome tikrai pastovius įstatymus, pastovų įstatymų arba net kodeksą, rinkinius, kurių laikės vienas po kito karaliai, pakeisdami tik vieną ar kitą dalį, pritaikydami savo tam laikmečiu ar dar kažkaip tai. Tai ir taip ir ne, taip būdavo visokių atvejų, bet iš esmės su ta laisvė, kurią gaudavo monarchas, jis galėdavo daryti, ką nori. I think we answered this one. Taip, tai buvo paskutinis mūsų klausimas ir norim pirmiausia labiausiai padėkoti tėvui Ciaránui, kad galim gilintis į pranašus šiais metais ir taip pat dėkojam Gintui, kad galim suprasti būtent šią temą ir geriau gvildenti pranašų tematiką. Ir norim priminti, kad sekantis mūsų susitikimas bus gegužės 10 dieną, jau po šventų Velykų, po motinos dienos švenčių ir vėl sutiksim 7 valandą arkivyskupijos YouTube ir Facebook kanalais ir vėl leisimės jau į 5-ąją iš mūsų 6 susitikimo ciklų susitikimą, 5-ąjį ir vėl gilinsimės į šią pranašų temą tik kitų aspektų. Tai norim palinkėti gražių švenčių, gražios didžiosios savaitės ir prisikėlimo, kad kiekvieno širdyse viešpats prisikeltų ir kviečiam tėvą Ratislavą užbaigti mūsų susitikimo maldą. Ačiū tau viešpatie už šitą galimybę giliau susipažinti su tavo žodžiu, su tavo širdimi, su tavo požiūriu į mūsų gyvenimą. Padėk mums pasidaryti daugiau pasidaryti jautresniais tiem žmonėms, kuriems reikia mūsų pagalbos, mūsų švelnumo, mūsų laiko.
Viešpats su jumis. Te palaimina jūs visagalis Dievas, Tėvas ir Sūnus ir Šventoji Dvasia. Te lydi jūs Viešpaties malonė. Before we go off the air, could I just say thank you to Gintas once again for his patience and for the translation. It's hard work. To Ona for leading us in this, to you, Rastislav, and to everyone viewing, wishing you all from Belfast a very happy Easter. Tėvas Ciarán, atsisveikinant noriu visiems palinkėti gražių šventų Velykų, dėkoju visai komandai ir kiekvienam, kuris žiūri, tikrai ačiū jums visiems ir aš nuo savęs pridedu padėką ir thank you, Father Ciarán, from everyone, for all the team and all the viewers, I think so. Happy Easter to you too. Yeah, okay. Have a very good evening, everyone. Ačiū jums visiems.